dar žmonės ir renkasi, bet pradžia paskelbta 12 valandą, tai ir pradėsim. Prašymas iš policijos pareigūnų žurnalistams laikytis atstumu ir savo reportažuose padorumu. Vadinate mane Astra Genovaitė Strauskaitė, skandalais pagarsėjusią mokytoją, tai gal ir toliau šmeišit, gal dar parašysit, kad vaikystėje aš iš kaimynų sodo obolį pavogiau ketvirtoje klasėje. Prašyčiau šitokiais nesimėtyti, įspėju, nes skandalais pagarsėję yra LGBT laisvės partija, bet ne aš. Gerai, gerbėmieji, vakar ištiko Lietuvą neregėtas dalykas. Seimas 23 dieną Seimus daugumos sprendimu buvo priimtas Lietuvos Respublikos žmonių užkrečiamų lygų profilaktikos ir kontrolės įstatymo numeris 1.1.5.5.3.18 straipsnių, 26 ir 40 straipsnių pakeitimų įstatymas. Dabar belieka tik laukti, kad prezidentas arba vetuos, arba pritars. Mes visi Lietuvos žmonės, manau, kad rinksimės prie prezidentūros ir reikalausime vetuoti šitą įstatymą. Nes tai absoliučiai pažeidžia mūsų Lietuvos konstituciją. Kas išduoda Lietuvos žmonės, Lietuvos valstybė, manau, tauta turėtų žinoti jų pavardes. Užbalsavo 75. Tai yra transkonservatorių, transliberalų ir LGBT partijos, laisvės partijos nariai. Tai Kasparas Adomaitis, Virgilijus Alekna, Vilija Aleknaitė Ambrikienė, Abramikienė, Laima Liucija Andrikienė, Arvydas Anušauskas, Aušrinė Armonaitė, Dalia Sanavičiūtė, Vytautas Bakas kažkodėl irgi prisijungi, Zigmantas Balčytis, Kristijonas Bartoševičius, Tomas Bičiūnas, Agnė Bilotaitė, Algirdas Butkevičius, Antanas Čeponis, Morgana Danielė, Evelina Dobrovolska, Justas Džiugelis, Vytautas Gapšys, Aistė Gedvilienė, Eugenijus Gedvilas, Simonas Gedvilas, matote jau tiesiog šeimų sulindusios į Seimą. Domas Griškevičius, Jonas Gudauskas, Irena Hase, Liudas Jonaitis, Sergejus Jovaiša, Vytautas Juozapaitis, Richardas Juška, Ieva Kačinskaitė Urbūnienė darbo partijos atstovė, Vidmantas Kanopa, Laurynas Kasčiūnas, Vytautas Kernagis, Dainius Kreivys, Paulė Kuzminskienė, Orinta Leiputė, Silva Lengvinienė, Arminas Lydeka, Raimundas Lopata, Mykolas Majauskas, Matas Maldeikis, Bronislavas Matelis, Marius Matijošaitis, Antanas Matulas, Andrius Mazuronis, Vytautas Mitalas, Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, Andrius Navickas, Monika Navickienė, Monika Ušmenskienė, Ieva Parkarklytė, Laisvės partijos, LGBT partijos Seime vadovė, Andrius Palionis, Gintautas Paluckas, Žygimantas Pavilionis, Audrius Petrašonius, Jonas Pinskus, Liuda Pociūnienė, labai keista, jos vyra nužudė, o jinai prieš Lietuvą eina, Arvydas Pocius, Edmundas Pupinis, Valdas Rakutis, labai keista, įsigando savo partiečių, Tomas Vytautas Raškevičius, kur turėtų ginti žmogaus teises, jis gina tik LGBT teises, Paulius Saudargas, Jurgita Sejonienė, Algirdas Sysas,
Linas Lušnys, Kazys Starkevičius, Algis Relčiūnas, Dovilė Šakalienė, Stasys Čedbaras, Ingrida Šimonytė, tautosaka jau gimė piš, žmonės vadina premjerį Ingrida Šimonytė, Jurgita Šiukšdinienė, Justinas Urbanavičius, Arūnas Valinskas, Andrius Vyšniauskas, Emanuelis Zingeris ir tikrai skandalingai pagarsėjęs Artūras Žukauskas, kuris sakė, žviegiančių į komisiją nekviesim. Švietimo komiteto pirmininkas. Prievarta ir represijos balsavo tie, kurie pasivogė ne tik vaikų vaivorykštę, bet ir visai Lietuvai brangų žodį laisvę. Tie, kurie reikia už laisvę žmonėms kaimininių valstybių vadovams, o savo tautą apiplėšinėja, žlugdo ir jų laisvės varžo pastaraisiais 15 metų. Aš pasakyčiau, kad įsidėmėtumėt šias pavardes, jas paskelbsiu viešai ir iš tikrųjų yra gėda eiti prieš tautą, išduoti tautą. Sutinkate, kad gėda? Gėda, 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 gėda. Dabar, ką reiškia tie jų priimti įstatymai? Taip, darbų ir veiklos ryčių, kuriuose leidžiama dirbti darbuotojams, tik iš anksto pasitikrinusiems ir vėliau periodiškai besitikrinantiems ar neserga užkrečiamomis ligomis. Toliau, darbuotojas atsisakęs nustatytų laikų pasitikrinti ar neserga užkrečiamąją ligą arba nepasitikrinęs, yra nušalinamas nuo darbo, nemokant jam darbo užmokesčių. Iki tos dienos, kol jis pasitikrins, ar neserga užkrečiamąją ligą. Toliau, manau, seka priverstiniai skiepai. Dabar žiūrėkite, mano rankose Lietuvos konstitucija. Jie absoliučiai trypia, niekina, nesilaiko Lietuvos konstitucijos. Turėtų Lietuvos konstituciją ginti konstitucinis teismas. Tačiau mes žinome, kas jam vadovauja. Jeigu jis žalimas, pamindamas konstituciją pripažino dviejų homoseksualistų santuoką Lietuvoje, kur konstitucijoje to nėra įteisinta, vadinasi, jisai taip pat dirba šitai pasauliniai žmonių naikinimo propagandai. Taip, dabar, kadangi aš visą gyvenimą dirbu švietimų sistemoje, esu dėščiusi universitete, didžiąją darbo dalį dirbau vadovaujantį darbą mokyklos direktorė, dabar dėstau gimnazijoje 11-okams, 12-okams lietuvių kalbą. Mūsų dezinformacijos žurnalistų, visų masinės informacijos priemonių, kaip jau daviau interviu, esu vadinama skandalais pagarsėjusi ir taip toliau. Gerbėmieji žmonės, skandalais pradėjo garsėti jau mus valdžiusi buvusi prezidentė KGB narė, KGB stų buvusių nebūna, ponia Grybauskaitė. Kada jinai tiesiog šienavo, iš jos buvo šaipamasi, kad kapoja neįtikusiems žmonėms galvas. Tuo laikotarpiu Lietuvoje prasidėjo represijos, o pastaruoju metu jos tiesiog suklestėjo. Taip suklestėjo, kad daugiau jau kentėti neįmanoma. Labai žiauru, kada Šimašius, kurisai dergi niekino mūsų Lietuvos laisvės kovotojus, prisidengė savo partiją laisvės vardu, taip daužė Škirpos, paniekino atminimą jo gatvę generolo Vėtros laisvės kovotojų. Dabar prieimė tiesiog fašistinį įstatymą,
testuoti kaupiniais metodais vaikiukus, pradinių klasių vaikus. Noriu pasakyti, kad testai jau pripažinti yra nepatikimi. Ir net pasaulinė sveikatos organizacija, nors ją valdo ir komunistai, ji vis tiek savo dokumentuose pažymi, kad ir testai, ir skiepai negali būti privalomi ir negalima žmonių persekioti, daryti moralinį kitokį spaudimą, kurie savo norų nesutinka testuotis ar skiepytis. Lietuva absoliučiai šitas Seimas, išdavikų Seimas, kuris galėtų neždintis iš čia, nes jis Lietuvos žmonėms nieko gero neduoda, Lietuvai nedirba, dirba globalistams, taip ir didžiosioms farmacijos kompanijoms bei milijardieriams prekybininkams, žlugdus smulkų verslą, prieima tokį įstatymą, jiems nusišvilpt ant Lietuvos žmonių, ant jaunosios kartos, ant vaikų. Šita vaikų patirtis, traumuojanti juos, lydės visą gyvenimą. Aš dirbu mokykloj, aš kalbu su vaikais, abiturientais, vienuoliktokais. Jie be galo pavargę, be galo praradę regėjimą prie kompiuterių. Jie tampa nervingi. Šeimose taip pat labai didžiulį įtampą. Vaikai guodžiasi. Vienintelė Lietuva priėmė pati pirma šitokius represinius įstatymus, šitokias baudas, kada nesusipratę policininkai veikė prieš Lietuvos žmonės, gaudė juos pamiškėse, parkuose, baudė, kad jie kvėpavo grynu oru. Mums draudžiama net kvėpuoti grynu oru. Esu prieš kaukės klasėse mažiems vaikams, jiems trūksta degonies, jie turi kvėpuoti ir reikia gydyti sergančius, testuoti sergančius, kurie kreipiasi į medicinos įstaigas, palikti sveikus žmonės ramybėje. Negalima tyčiotis iš sveikų žmonių. Taip, man labai gaila švietimo sistemos, kur per 30 metų vaikai jau ne tik politiškai angažuoti auga šitoje sistemoje, bet dabar jau jie žlugdoma jų sveikata. Visi žinom, kad nuo visų ligų geriausiai gydo imunitetas. Imunitetas suteikia sportas, grynas oras, judėjimas, tinkama mityba. Visa šita yra tiesiog sveiko gyvenimo pagrindas. Pagrindinius savo mintis išsakiau, tiesiog net nepasirašiusi kalbos, tik tais pavardę susižymėjusi Lietuvos išdavikų. Ir dabar norėčiau pakviesti, kadangi kalbu apie sveiką gyvenseną, apie mūsų tiesiog protėvių, didžių protėvių, vidūnų gyvensenos puoselėtoje, gerbiamą Seimo narį, gerbiamą Dainių Kepenį, prašom. Mes iš tų rūmų daug metų kvietėme žmonės būti piliečiais, būti patriotais, rūpinti savo tėvynį. Į konstituciją įrašėme, kad kiekvienas Lietuvos gyventojas yra Lietuvos valdytojas tuo pačiu. Jisai gali keisti ir būrį žmonių, kurie turi vieną mintį, jie gali daryti pataisas. Tačiau šiandien padarė pataisas 75 žmonės. Jeigu pasakyta, kad tik tai 94 gali keisti konstituciją. Vakar konstituciją pakeitė 75 Seimo nariai. 75. Ir įvyko 21 straipsniaus pataisa, kuri leidžia dabar be žmogaus sutikimo laisvanoriško būti priverčiamam testuotis, jeigu ne, jisai varomas iš darbo ir jam nemokamas atlyginimas. Sveikas žmogus verčiamas kišti į nosį reagentus ir aiškinti, serga ar ne.
Lietuvos istorijoje nėra buvę tokio atveju, kad mes kada nors ieškotumėm pasveiką žmogų gripo arba kitų lygų. Nėra buvę, dabar mes ieškome. Tai yra grynas konstitucijos pažeidimas ir jeigu mes sutinkame, tai to mes ir verti. Bet aš tikiu, kad va, tokie žmonės kaip Astra, kaip Arūnas ir kiti, kurie daug metų, matau, rūpinasi mūsų sveikata, mūsų jaunimo sveikata, jie neleis to daryti ir jūs to neleisite, jeigu suprasite, kas vyksta. Štai žiūrėkite, Lietuvoje yra dvi grupės gyventojų. Vieni žmonės rūpinasi sveikata, o kiti galvoja, kad jais kažkas rūpinasi. Bet kai tu patenki į ligoninę, tu tada aiškiai pamatai, kas ir kaip tavim rūpinasi. Tai visiems aišku, kad žymiai geriau gyventi sveikai ir laimingai. Ir štai už vakar buvo Vydūno gimtadienis, mūsų tautos genijaus Vydūno gimtadienis, kuris sakė, kad žymiai svarbiau sveikatą tausoti ir rūpintis, negu ligas gydyti. Tai jis įrodė savo gyvenimu Vydūnas, kad galima gyventi sveikai ir laimingai, netgi tada, kai tu sergi tuberkuliozė arba širdies ligom, jeigu tu žinai, ką darai. Tai aš tą intenciją atvykau į Seimą tam, kad padėti savo valstybei suprasti, kad mūsų jaunimas gali būti sveiki ir laimingi žmonės. Dabargi mes esam viena iš labiausiai sergančių Europos valstybių. Pagal gyvenimo trukmę, reiškia, mes tampame kasmet vis labiau trumpaamžiai ir nuo Europos tolstame. Vyrai gyvena 11 metų trumpiau negu moteris, todėl, kad štai va tokia sukūrėme sistemą sveikatos. Ir aš tikrai raginu mūsų prezidentą nepasirašyti to įstatymo, o jeigu pasirašys, aš raginu kolegas kreipti į konstitucinį teismą, kad šitas įstatymas nebūtų priimtas, nes mes turėsime tikrai, ko gero, Lietuvos istorinį įvykį, kai konstituciją pakeis 75 Seimo nariai, tai jeigu mes dabar tą leisime, tai sekantį kartą užteks turbūt 50, kad pakeistų, ir po to viena partija, ko gero, viską tvarkys. Tie, kurie šiandien turite na metų ten 40 ir daugiau, prisimena Brežnevo laikus. Tai ir tada buvo viena partija, viena tiesa. Mes dabar einam į tą pačią pusę, jau dabar į kalėjimą žadama sudinti už tai, ką tu sakai, ką tu nori. Jau aš turiu aiškintis, ką aš norėjau pasakyti. Jau aš norėjau pasakyti, kad taip elgtis negalima su savo tauta. Negalima tyčiotis. Niekas neneigia viruso. Bet tas virusas šiandien yra 100 kartų padidintas jo grėsmė negu realiai. Mes dabar sukišom tą virusą į vieną maišą, kartu su raupais, su šiltinė ir su kitom baisiom lygom, kurios yra buvo 6 baisios lygos. Iš 1000 lygų 6 buvo pavojingos, ypatingai užkečiamos. Dabar dar COVID-ą įrašėme, kuris yra 50 kartų mažiau pavojingas negu ten kokie raupai arba maras, bet mes vis tiek prilyginami ir tuo pagrindu keičiam konstituciją. Viena apgaulė, paskui seka kita apgaulė ir po to jau atgal nebegrįšim niekaip, nes kadangi niekas nebenuės aiškintis, kokia buvo apgaulė pirmoji, kokia antroji, kokia trečioji. Mes dabar turim apgaulių grandinę formuojame ir po to jau atgal bus labai sunku sugrįžti. Negalima leisti dabar šito įstatymo į gyvenimą, nes jau daugybė įmonių vadovų, mokyklų vadovų, jį jau iš anksto pažeidė, todėl kad jie iki šiol reikalavo žmonių testuotis, reikalavo skiepytis ir tuo pagrindu, jeigu jis sako, nesutinka, varydavo iš darbo ir netgi gazdindavo, kad atleisti. Nu, tai yra tikrai nusikaltimai ir mes dabar turim tą viską išaiškinti ir aš raginu vat ir savo kolegą Seime, kad jie kartu tam pasipriešintų, aš tikiuosi, kad mes kartu tą padarysime. Na, jeigu norite mane ką nors paklausti, prašom, klauskite. Aš manau, kad Petras, va, dar turėsim ką pasakyti. Atsakau, į mane kreipiasi grupė teisininkų. Vienas iš jų yra mano visuomeninis patarėjas. Ir ta grupė turi parengusi konstitucijos pataisas. Viena iš jų tai, ką jūs sakote. Ir aš jam pažadėjau, kad artimiausiu metu, kai tai bus galima ramiai nusiimti kaukės, kai bus galima pakviesti žmonės prie palaus stalo, tas klausimas bus pradėtas svarstyti konstitucijos pataisos, kuriuose bus ir apie Seimo rinkimų, na, galbūt, jeigu reikės, jeigu mes visi tautą referendume pritarsime, bus galim pakeisti, na, tą linkmę, kokia reikalinga tautai. Bet tą viską turim daryti referendumu. Na, jūs matote žmogaus teisų komitete, aš esu iš opozicijos ir dar turim socdemą. Bet mūsų kolegos socdemai matote, ką jie daro. Jeigu ne socdemai, vakar Seimas nebūtų priėmęs to įstatymo. Dėka socdemų priėmėm įstatymą antikonstitucinį.
Ir bet vienas kolega, kuris yra su manim kartu opozicijoje, dažniausiai mes su juo turim priešingą nuomonę. Taip kad, vat, jums atsakymas. Šiaip tai aš manau, kad valstybei vadovauja silkė. Silkė tai reiškia socdemai ir liberal konservatoriai. Va šitas susivienimas čia vadovauja ir jie yra globalistų atstovai Lietuvoje. Aš esu tautininkas, nacionalistas, aš esu Lietuvos žmogus ir aš nesutinku, kad Lietuvoje galiotų tik europiniai įstatymai. Yra principas subsidiarumo, tai reiškia, kad valstybės valdymo grandinėje, žemiausioje pakopoje yra patys svarbiausi sprendimai. Jeigu tu gyveni savivaldybėje, seniūnijoje, tai seniūnijos sprendimai yra patys aukščiausi, jų net Europa negali pakeisti. O dabar pas mus Europa tvarka daro ir mūsų kolegos globalistai leidžia tą daryti. Aš su tuo nesutinku ir raginu nepaklusti va tokiam įstatymam ir sukilti nuo sofų, mesti į šoną nikotiną, alkoholį ir visą velnevą, pradėti gyventi sveikai, žmoniškai, kaip mokė Vydūnas, ir turėsim sveiką, laimingą Lietuvą, kuri gali pasaulyje garsėti pagal savo sveikatos technologiją. Jeigu mes pardavinėtumėm sveikatos technologijas pasaulyje, iš to mes gyventumėm kaip Arabų Emiratai. Mes turime sukaupę Vydūno, Šalkauskio, Maceinos, Dineikos, Sezemano, Varapnickaitės. Vyskupo Valančiaus idėjas sveikatinimo, jeigu mes jas priimtumėm, jeigu mokykloje mes jų mokytumėm, tai Lietuva gyventų iš sveikatos technologijų, kurias galėtų pardavinėti netgi žydams, arabams ir visiems kitiems. Ar iš sveikatos gairių ką nors vieną punktą įvykdė vyriausybė ar ne? Ar jūs sakėte? Jūs girdėjote, kad premjerė Šimonytė paskelbė, kad jinai balsavo prieš, mes priėmėm Seimo nutarimą. Prieš pusantrų metų sveikatos tausojimo ir stiprinimo politikos gairės. Nutarimas, kurį reikia vykdyti. Tai atėna premjerė ir jinai nusispjauna į nutarimą Seimą. Mes esam priėmę rezoliuciją, kuris skamba rezoliucija dėl gyventojų imuniteto stiprinimo. Mes turime du variantus pasipriešinti lygom. Natūralų imunitetą su motinos pienu, kurį gavome, kurį reikia kasdien palaikyti sveikų gyvenimų. Galima turėti imunitetą pasiskiepiję. Tai yra laikinas imunitetas. Na, jeigu tai saiga užpuolė maras, tai polis skiepytis, neduok dievę. Bet dabar ne maras yra. Dabar yra, aš panagrinėjau savo mokinių gyvenimus, aš turiu 31 tūkstantį mokinių. Tai šitie mokiniai visi gyvena sveikai ir ne vienas iš jų rimtai nesirgo. Jie visi persirgo per kelias dienas per savaitę ir puikiai gyvena. Aš pas 3 dienas turėjau temperatūrą ir viskas baigėsi. Kaip visuomet išbėgi, palakstai, niurkteli vainėri ir viskas baigėsi. Didžiausia problema yra tame, kad žmonės bijo išreikšti savo nuomonę. Žmonės sako, man dažniausiai, Božena, tu nieko nebijai, eini prieš valstybę pastoviai. Bet mes bijom būti uždaryti kalėjime arba persikėjami valstybės. Jūs galite paaiškinti Lietuvos žmonėms, kad konstitucija yra nurodyta, kad tu turi teisę išreikšti savo nuomonę. Taip, mėloji Božena, tai jūs visiškai teisi. Ketvirtą metų, matėte, ištisai kaiti kokios dviračio žinios, kakadu, tai kepenis yra centrinis artistas, aiškiai. Kodėl? Todėl, kad turėjau savo nuomonę ir jis dažniausiai skirdavosi nuo mano kai kurių kolegų. Tai kadangi tu esi balta varna, tave ir rodo. Tai dabar pirmą sykį išgirdau, vat, prieš vakar jau girdžiu, Seimo narys turi teisę reikšti savo nuomonę, pasirodo, gali turėti savo nuomonę ir reikšti. Ir aš tą darau be jokio abejonių, todėl kad aš žinau, kad aš turiu rinkėjus, kurie mane išrinko, tai Lietuvos sveikuomenė, kuri nori, kad aš atstovaučiau jų interesą. Lietuva yra žmonių, kurie patys rūpinasi savo sveikata, kasdien daro mankštą, žiūri, ką valgo, nevartoja alkoholio, nikotino, nepyksta viens ant kito, nekeikia, neapgaudinėja, nepavydi. Nepaleistuvauja. Tai va žmonės, kurie gyvena garbingai, dorai, gražiai, harmoningai. Aš esu jų atstovas šitam Seime ir aš ginsiu jų teisę gyventi sveikai ir netrukdomai iki mirties. Ačiū jums. Labai ačiū. Labai ačiū gerbiamam Dainiui. Gal dar turite klausimų? Gerai, dabar kviečiame gerbiamą Petrą, Seimo narį, gražų.
gražulį, kurį visi pažįstat, šaunuolis, kovotojas, disidentas sovietmečio, jis ir toliau neišduoda Lietuvos, už ją kovoja. Bet prieš pradedant jam kalbėti, noriu pasakyti, kad šiandien šitas mūsų susirinkimas, visų žmonių susirinkimas. Ir kol kalbės dabar gerbiamas Seimo narys, tai prašyčiau norinčius pasisakyti, prieiti prie manęs ir suderinsim. Prašom. Noriu pasakyti, kad esu paskutinis Sovietų Sąjungos buvęs politinis kalinys. Ir kada Nijolė Sadūnaitė Respublikos laikraštis paklausė, kuri okupacija yra baisesnė, sovietinė, bolševikinė ar dabartinė, tai žinot, ką buvusi politinė kalinė vienuolė atsakė. Šita okupacija yra dvigubai baisesnė kartu sudėjus hitlerinę ir bolševikinę okupaciją. Ten žudė jūsų kūnus, o dabar žudo... Ir aš noriu pasakyti, kad gerbėmieji, šiandien nuo kelių metų jau vaikui aiškina, kad tas pats gyventi su mergaitėj ar berniukui su berniuku. Šiandien išplaunamos nuo pat vaikystės, kūdikystės smegenys. Aiškinama, kad homoseksualizmas ir kitokie seksualiniai iškrypimai yra normalu. Kur mes nuėjome? Per 30 nepriklausomybės metų mes daugiau su homoseksualėjom, negu per 50 okupacijos sovietinės metų su komunistėjom. Šiandien, vakar, ką tik Seimas, kaip ir kalbėjo Dainius Kepenis, priėmė įstatymą. Iškovojom laisvę ir nepriklausomybę. Konstitucijos 21 straipsnis sako, kad žmogaus kūnas be jo sutikimo neliečiamas. Negalima jokia intervencija. Kas atsitiko? Seimas priima įstatymą, kad žmogus, jeigu nesiskiepys, jis bus atleidžiamas iš darbo. Tai ir nėra prievarta, tai yra prievarta. Ir niekas šiandien nežino, kiek tas testavimas ar net ateinančią vakciną, kiek jis tikslus, kiek laiko reikia testuotis. Gal, kadangi tas mutacinis laikotarpis apie 10 ar 7 dienas, tai gal kas 7 dienas reiks testuotis. Ir visa tai, be bijonės, mūsų Seimas priima. Mažai dėdu vilties, kad prezidentas vetuos šitą įstatymą. Manau, nevetuos šito įstatymo ir šitas įstatymas bus įgyvendintas. O kreiptis į pono Žalimo konstitucinį teismą, kuris daugiau kaip metai laiko yra jo pasibaigus kadencija ir jis nėra joks konstitucinio teismo teisėjas, tai yra faktiškai beviltiškas dalykas. Jis yra gina šitos sistemos, šito pasaulinio klano interesus. Mus valdo tikrai, kaip ir gerbiamas Dainius kalbėjo, tai globalistai turi savo interesus ir juos bando įskiepinti ne tik mums, ne tik Lietuvai, bet ir visam pasauliui. Taigi, mes būkime, saugokime savo šalį, kad joje būtų demokratija, kad nebūtų persekėjimas žodžio laisvės, laisvė. O dabar ką matom, jeigu tu turi kitą nuomonę, tave daro durnium, kvailiu. Tik tais konservatoriai, kai sako, yra protingi ir išmintingi. O tie, kurie kitaip masto, taip kaip sovietmečio, į psichiatrinę grūždavo arba į kalėjimą, o dabar visuomenė sakysi, tave padaro kvailiu, nes tu kitaip mastai ir kitokią nuomonę turi. Nu gaila, kad šiandien yra toks Seimas, išrinkom laisvės partiją, bet gavom nelaisvę. Taigi, gerbėmieji, ačiū, kad susirinkote ir žiūrėkim, kiek dar draudimų, kiekvieną dieną vis nauji draudimai, nauji kažkokie tai įstatymai, kur, kai sako, žmogaus laisvė yra ribojama. Aš netikiu skaidriais šio Seimo rinkimais, netikiu nors tu ką. Žinokit, mano nuomonė, rinkimai suklastoti. Šitas Seimas neteisėtas. Ten, prie pirmųjų rūmų, kur stovėjo barikadų, stovi Lietuvos laisvėj 30 metų. Ką jie padarė iš Lietuvos laisvės? Ką jie padarė? Jie pavogė, pardavė, parsidavė,
padarė mus, Lietuvos valstybės žmonės, įkaitais. Jie atsiprašant, kaip keulė bažnyčiui, užlipo mums ant galvų ir pridergi. Tai nėra mūsų Seimo nariai, Lietuvos žmonių atstovai. Ne, jie priešai žmonėms. Šitas įstatymas yra negaliojantis, nes Konstitucijos 7 straipsnis sako, kad negalioja joks kitas įstatymas priešingas Konstitucijai. Net jeigu jisai yra ir priimtas, jis nėra net teisingas. Taip, tai čia žmogus tą patį dabar garsiau pakartosiu. Ne joks įstatymas nėra galiojantis, jeigu jis prieštarauja va, mano rankose laikomai Lietuvos Konstitucijai. Ir... Konstituciją taikyti tiesiogiai. Mes, Lietuvos žmonės, jeigu valdžia elgiasi prieš mus ir prieš Konstituciją, turim teisę ir pareigą sukilti. Ir kitą kartą, manau, į Daukanto aikštę susirinks ne tiek, kiek šiandien, o susirinks tūkstančių tūkstančiai Lietuvos žmonių. Aš labai tikiuosi, kad Lietuvos policija, pats generalinis komisaras, kuris asmeniškai man parašė laišką ir atsiprašė už Vilniaus policininkų, už Kusytų merų Šimašiaus, mano persekiojimą ir terorizavimą, asmeniškai padėjo parašą po laišku, tik neįsivaizduoju, kodėl jis per televiziją neatsiprašė, kada sausio 3 areštavo mano valstybinę vėliavą ir mane, matyt, neišdrįso, baimės turėjo. Manau, kad Lietuvos policininkai perduodo gerbiamam generaliniam komisarui, prisijungs prie Lietuvos žmonių, kaip prisijungia Italijoj, Prancūzijoj, kitos Ispanijoj, kitose valstybėse, nuseima savo šalmus, nuseima savo kepurės ir stoja valstybės žmonių pusin. Nevykdo represijų prieš savo žmonės. Jie taip pat žmonės, jie taip pat augina vaikus. Jeigu iš pradžių buvo tik rekomendacijos testuotis, tai labai mano negerbiamas Šimašius įvedė privalomus vaikiukams, kaip kokiems bandomosioms keulytėms, tiesiog nosytės krapštyti prievartą ir radę testą negerą visą klasę izoliuoja, nors iš tiesų aš jau sakiau žurnalistams, kad dukros šeima vyko į Turkiją ketvirtadienį praėjusį ir trečiadienį pasidarė testus, vienam punkte du negeri testai iš keturių šeimos, kitam punkte visi geri ir vaikai įskrido per savo atostogas. Tai kokie tie testai, pasakykit, kaip galima jais testuoti? Nu va, žmogus priėjo ir sako, kad jau yra informacija angliškai skelbiama mokslininkų, kad net ant tų testų nanoelementai. Nu šito aš neskaičiau, negaliu tvirtinti. Bet ką noriu pasakyti, gerbiamieji žmonės, gerbiamieji Lietuvos piliečiai, Lietuvos valstybės žmonės, dabar mes nesiskirstume į jokias tautinės mažumas, didumas, ar lietuviai, ar lenkai, ar rusai, ar žydai, ar karaimai, ar visi, atsiprašau, ukrainiečiai mano nepaminėti, visi kiti, baltarusiai čia prisiglaudė. Mes visi dabar esam žmonės ir mes kovojame už žmogaus teises, už Lietuvos konstituciją. Net ir politinės pažiūros mūsų
dabar jau yra vienos. Jau yra Lietuva. Lietuvos valstybė, Lietuvos žmogus, tokia dabar turi būti politinė pažiūra. Dabar kviečiu pasisakyti Božena Vojcenovič, šokių studijos vadovė. Prašom. Žmonės, aš esu lygiai toks pats paprastas žmogus kaip ir jūs. Aš esu pedagogė, taip. Deja, nedirbu dabar valstybės darbą, o turiu savo šokių studiją, kurie jau stovi beveik metus. Ir tai yra labai, labai liūdna, kaip ir krūva verslų stovinčių, nes valstybė nepaaiškinamais normaliais dalykais neleidžia mums dirbti. Ir tai yra baisu. O tie visi testai, tai iš vis. Aš jaučiuosi kaip vergas. Ar jūs jaučiatės vergais? Nes mes turim paklusti kažkokiais įstatymais pastoviai. Mums sakoma, kad jūs esat kaip avių banda, ką aš dažnai girdžiu dėja televizijoje, kad jūs žmonės nieko nesuprantat. Jūsgi pas save norit pražudyti. Bet mes jau išgyvenom visus metus šitą baisę pandemiją ir gyvensim toliau, ar ne? Ir neleisim niekam mums stipriai vadovauti, nes mes esam laisvi žmonės, Lietuvos laisvi piliečiai. Ir nieks mumis nevadovaus. Ačiū labai. Mėlyje, dabar pagrindinis mūsų šūkis būtų stop karantinui. Pritarėt? Šalin karantiną. Šalin karantiną. Laisvė Lietuvai. Laisvė žmonėms. Laisvė dirbti. Laisvė kvėpuoti. Vaikams laisvė. Ačiū labai. Teisingai, va, žmonės sako, pagarba konstitucijai, be konstitucijos mes niekas. Dabar kviečiu pasisakyti gerbiamą Saulių Kulvičių, Lietuvos laisvės gynėją, Šaulių sąjungos narį. Prašom. Nu, pagarba susirinkusiems, bet matosi, kad dar nelaikas atleisti, sakosi, kaip visas vadžias. Dar nelaikas skelbti prieš laikinius rinkimus, nes dar per mažai iš jūsų prispaudė ir dar neteina čia nais pakankamai, kad mes galėtume organizuoti iš laikinius rinkimus. Bet aš ne apie tai mes susėjom pašnekėti. Aš noriu pakalbėti apie paprasčiausius loginius dalykus. Kodėl mes nesiremiam specialistais? Ką mums rodo per televiziją? Kalba, kas netingi, tik tai ne specialistai. Ar jūs girdėjot epidemiologo normalaus pagristus kalbas? Šneka velnė žino kas. Tik tai grėsmės ir grėsmės ir grėsmės. O normalus epidemiologai, nu, imkim žymesnius, ne? Gundarovas, ukrainietė šitą, nesvarbu, nesimenu vardą. Jas elementariai sako, nieko naujo. Banga yra, reiškia, vasario mėnesį ir gruodžio mėnesį. Kaip tai buvo ir tai bus. Ir dabar čiučeliulė iki rudens visi peršalimai yra išvažiuoja. Jau jie ateis tik tai rudiniop. Neskaitant tik tai tuos senų žmonės, kurie dėl amžiaus imunitetas nusėdęs. Mano tėvas irgi numirė dėl plaučių uždegimo. Plaučių uždegimo dėl to, kad dėl žaizdos papuolė skrandžio turinys į plaučius ir... Tada COVID-o dar nebuvo, nežinojo niekas apie COVID-ą, bet aš jau tada jau žinojau, kad vyresnio amžiaus žmogui plaučių uždegimas, tai yra beveik viskas. Beveik viskas. Suprantat? Tai čia nereikia ir, tai ir be COVID-o aišku. Suprantat? O dabar įsivaizduokit va, prie Astros, prie LNK. Kas bus, jeigu vaikus nepaskėpisi? Iškrisgi. Nu, kitaipgi sakė, iškris. Taigi, jūsgi pasiskaitykit duomenis.
pasiskaitykit statistiką. Taigi ten viskas aišku, kad iki 20 metų tai numirti nuo COVID-o, tai tas pats, kas įmanoma, tikimybė, kaip būtų nutrenktam žaibo. O jeigu vaikui, tai kokia tenais tada statistika? O jie šneka apie skiepijimą vaikų. Tai apie ką mes turim šitą? Nuėjai į kapus, savo pas motiną nuėjau, stovi šauliukas. Stovi šauliukas, jisai man sako, kodėl tu kaukės, sako, neusidėjęs eini į kapus pas savo motiną, kur vėjas švilpauja. Įsivaizduojat? Aš šiandien Šaulių sąjungos ten Rusijai kaip kūrėsi buvau. Paskui šiandien parlamentai buvau. Jisai mane auklėja patriotizmas, suprantat? Ant kiek su jaunimui užšiktos smegenis. Suprantat? Nu, tu trūksta žodžių, suprantat? Nu, dovanokit emocijas, bet nu, taip toliau, aišku, negalima gyventi. Suprantat? Bet žiūrėkit. Čia yra nesveika, čia nesveika, čia yra paranoja jau. Jau žmonės jau užsidaro verslas, ne? Užsidaro, žmonės jau nebeturi ką valgyti, bet vis tiek laikosi įsikybę. Čia yra nenormalu, čia nesveiko žmogaus požymiai jau yra. Nu, dovanokit, bet dar ne laikas, dar ne laikas. Mes šiandien aktyvistai, mes jau vienas kitą jau kaip giminės, mes kiekvieną pažįstam. Bet dar va šitas savo skaičius nieko nepasikeis. Nieko nepasikeis. Jie dar spjaudys jums įsakys. Jie jums aiškins apie vakarykštį įstatymą, kada konstitucija yra tiesiogiai taikomas. Ir jinai negali prieštarauti šitą. Ir negali taikyti įstatymą, jeigu jisai prieštarauja konstitucijai. Iš karto. Bet jie, matai, naudojasi įstatymų ir durnina paprasčiausiai žmonės. Todėl, kad mes neturim teisinės valstybės. Ir teisėsauga taip. Dėl teisėsaugos kitas dalykas. Tai jie paprasčiausiai supranti, nu, dovanokit, nėra jie. O ką jie moka dirbti? O šeimą reikia išlaikyti, supranti, nu... Mes privalom paspausti iš jų reikalauti. Taip. Aš tik tai apie patirtį. Žinok, Pietų Afrikos Respublika, žinai, per Mandeilą. Jo tuos nigeriukus medžiojo kaip su džipais, kaip šernus iš džipų šaudė. Ir niekas nepadėjo, kol jie nesusivienijo ir atėmė iš baltųjų tada pinigus. Jie susitarė, kad pirks, nepirks iš prekybos tinklų, pirks iš savo rato. Sudarys savivaldos grupės. Čia vako jie bijo. O kad čia ateisi, mitinguosi, jau 30 metų nusispjauti. Tai va tiek. Daugiau per ilgai pasakyti. Ne per ilgai. Ačiū labai, Sauliau. Labai dėkojam. Labai širdies žmogus pasisakė. Ir kaip minėjau, šiandien jums visiems suteikiama žodis, bet dabar norėčiau pakviesti labai patriotišką žmogų, nes mūsų kariuomenėje tikiu patriotai tarnauja, kurie gins mūsų žmonės, atsargos karininką, gerbiamą Arūną Rimkų. Prašom. Gerbiamieji, ačiū labai jums visiems, kurie nepabūgote, išdrįsote ir atėjote šiandien šitą gražią dieną čia. Aš esu atsargos karininkas, leitenantas tik tai, pradirbęs profesinėje karo tarnyboje tik 2 metus. Gal kažkas matėt mano kalbą ir vasario 16. Valstybinių švenčių metu aš galiu dėvėti ir uniformą paradinę. Šiandien nėra valstybinė šventė, todėl aš negaliu jos užsidėti, nors ir kaip norėčiau. Esu paprastas žmogus, tėtis, turiu 3 vaikus. Ir
nuo pat jau koks 7 metai, kaip kovoju už teisybę, už sveikatą, už pamatinės tradicinės šeimos vertybės. Tiesiog negaliu užsimerkti. Taip, daug draugų iš manęs tyčiojasi, daug draugų tiesiog nebebendrauja su manimi. Taip pat, kaip ir gerbia Dainių, vadina marginalų, vadina kažkokiu, nu, nesveiku ten, sakykime, ar dar kažką tai, bet manęs tai nesustabdo. Aš žinau, kad atsiras tikrai daugiau žmonių, kurie mane palaikys, negu tų, kurie mane žemins. Tie, kas seka mane Facebook'e, turbūt matote, praktiškai kasdien postinu tokią rubriką įdomiai susirašinėjimai. Aš rašau daug laiškų įvairioms valdžios institucijoms su raginimais vadovautis mūsų teisės aktais, konstitucija. Reikalauju atsakyti į mano laiškus, tuos laiškus paskui paviešinu. Tai tie, kas ateisite pas mane ant sienos, visą tai rasite. Raginu žmonės tuos mano laiškus kopijuoti ir nuo savęs siūsti. Tiesiog galite nusikopijuoti, įsidėti į laišką, įdėti kontaktus Seimo narių, vyriausybės visų ministerijų, konstituciniam teismui, Seimo kontrolierių tarnybai, visą valdžią prisegu, 300 adresatų ir visiems išsiunčiu. Tai raginu jūs nebūti abejingiems. Kiekvienas iš jūsų galite įdėti kažkokį indėlį. Kuo daugiau gaus iš mūsų paprastų žmonių pageidavimų, reikalavimų, tuo daugiau ir jiems bus pareiga daryti taip, kaip mes reikalaujame. Nebūkime abejingi. Sveiki, aš Rūta. Tegul taip ir lieka. Dirbu, užauginau jau 2 vaikus praktiškai. Aš noriu pratesti tą temą, ką vyrukas sakė apie laiškų rašymą. Dabar girdisi? Aha, apie laiškų rašymą. Buvo toks disidentas Rusijos, Bukovskis, jūs žinote. Jis per dieną parašydavo 50 laiškų. Kiekvieną dieną. Apie tai komunistiniai savo valdžiai, apie tai, kad jo teisės yra pažeidžiamos ir tie laiškai turėjo būti skaitomi. Taip, kad kiekvienas iš jūsų gali tą mažą dalelę pridėti, ne tik tai laiškais, bet neždami savo šviesą. Jeigu šiandien jūs tvirtai nuspręsite pabūti fakelu, patikėkit, po mėnesio užsidegs dar 5 žmonės, nuo tų 5 dar 5 žmonės, tai yra... Nėra blogai, kad mūsų čia yra nedaug. Tiesa, palyginus jau yra daug, jeigu mes paimsim geometrinę progresiją ir kiekvienas čia atsivesim sekantį kartą dar 5, mūsų bus jau kiek kartų daugiau. Todėl aš tiesiog noriu paraginti, nenuleisti rankų. Aš nuo pat pradžių dalyvauju ir čia buvo laikas pernai pavasarį. Viena stovėjau su plakatu, kada mašinos važiavo. Aš buvau tik tai viena. Pasižiūrėkite, kiek dabar mūsų čia yra. Todėl tikrai apsispręskim būti šviesa, nepasiduokim ir nežinau, man nepatiko žodžiai prieš tai gerbiamo Seimo nario, kuris pasakė, kad greičiausiai prezidentas nevetuos ir mes turėsim su tuo susitaikyti. Aš noriu pakviesti jūs nesusitaikyti ir savo artimuosius, kad jie nesusitaikytų, kad jie kalbėtų. Ir pakelti balsą, pakelti vėliavas, pakelti plakatus ir sekantį kartą atsivesti ir savo kaimyną. Tiesiog užsidėkime, nes kitaip tikrai mes nelaimėsime. Jeigu mes pasiduosime, dar net nepradėjo kovos. Tai tiek. Mes visiems ir būkim šviesa. Ką mes galime kalbėti apie šitą štai Seimą, apie jo vadovę Čmilytę? Vienu žodžiu,
atsargos KGB karininkų dukterį išauklytą sovietinę dvasę. Jeigu ji paniekino Lietuvos žmonių sąžiningai pasirašytos, net vienuolės prašė, ranka rašysi, 300 tūkstančių parašų ir leido įsityčioti iš mūsų parašų taip pat komunistinių raugo atsiduodančiam Tapinui, propagandiniai grinai, LGBT laisvės partijos propagandiniai laisvės televizijai, kuri įsityčiojo iš Lietuvos žmonių. Ar tai čia šitą Seimą valdo Lietuvai palankų žmonės? Ne, čia Lietuvos priešai susirinkę. Mūsų Lietuvos žmonių priešai. Ir iš tiesų mes turime degti kaip tie fakelai. Mes privalome ginti savo teises. Jie bijo. Kodėl jie Vilnių laiko uždaryta? Kodėl užkardos visur? Kur daugiau, aš nežinau, kur daugiau gali tokių patyčių būti? Ir ką mūsų liaudyje vadinama piš, iš lūpų ima skaičius ir nuleidžia. Vilnius tai yra megapolis. Lygina su kažkokia ten kelių tūkstančių savivaldybė, kad ten gerai, o Vilniui blogai. Skaičiuok pagal žmonių skaičių, jeigu nesugebi buhalterė. Tokie negali vadovauti vyriausybei. Tai visiškai neįsilavinę, be jokių žmogiškumo, be jokių supratimo. Jie net nesupranta, kas yra šeima, jeigu šeima vadina namų ūkiu. Niekur Europoje šeimos nevadina namų ūkiu, tik Lietuvoj. Užsileido man galvos, tiesiog man širdis verda. Kokius mes susileidom keulės ant savo altoriaus, ant tautos pamatų, ant tautos kalbos, ant tautos moralės, ant tautos tradicijų. Lauk tokį Seimą. Lauk. Neteisėtai homoseksualistų partija pralindo į Seimą. Žmogaus teisių komiteto pirmininkas neteisėtai ten sėdė, nes jisai sumaišė privačius interesus. Jis gina tik tai Sorošo apmokama milijonais LGBT politikos interesus. Lauk tokį žmogaus teisių komiteto pirmininką. Ir jeigu šis Seimas dar įsilaikys, jeigu mes jam leisim, bet manau neleisim, bet jau dabar reikėtų vicepirmininką paskirti, gerbiamą Dainių Kepenį, kuris už Lietuvos žmonės kovoja. Visus išvardintų šičia išdavikus, kurie išdavė Lietuvą pačioje pradžioje, kur išvardinau, pažeidė konstituciją ir prievartą nori taikyti Lietuvos žmonėms, kurie žlugdo Lietuvą ekonomiškai, žlugdo šeimas, vadina namų ūkiais. Dar betrūko, kad pradės vadinti gimdytojas vienas, gimdytojas antras, mes šito neleisim. Jeigu ištvirkauja Raskevičius vaiką augindamas su dviem moterim ir džiaugiasi, jo šeima, tai tokių ištvirkavimų Lietuvos krikščioniškoje valstybėje dar tikrai nebuvo. Pats didžiausias ištvirkėlis sėdė už Seime žmogaus teisių komiteto pirmininkų pareigose. Gėda! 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 Kaip žmonės juos vadina? Jau dabar mes prarandame kalbėjimą, kritiką. Mes negalime įsakyti apie homoseksualistus kritikos ir negalime savo ginti pamatinių tautos vertybių. Jie pritaikinėja keisti, žada keisti ir baudžiamąjį kodeksą, ir žada keisti administracinį kodeksą, ir nori mus teisti už žodžio laisvę. Kada mes ginam savo vertybės, kada mes ginam dorą, kada mes laikomės 10 dievų įstatymų. Taip, tokius žmonės tikrai reikėtų teisti, o nelaikyti, kad jie mus vadovautų iš šito pastato, kur žmonės, mes visi, savietmečio vaikai, ėjom ginti.
Ėjom ginti Landsbergių, kur dabar senelis, kur jo žodis. Jis tyčiujasi dabar savo veidaknygį iš Lietuvos žmonių. Gėda transkonservatoriams, transliberalams ir visiems šitiems transvesitams. Jisai pats provokuoja savo veidaknygėje, rašinėje, jiems padeda tie patys su savo feikinėm, netikrom anketom, visokias patyčias platina, atseit iš jo juokiasi. Kodėl mes gerbėm ir niekada nesišaipim iš Seimo nario amžinatelsį homoseksualistų Roko Žilinsko? Dėl to, kad jisai mums nekišo per prievartą užpakalių varomų vertybių. Tautoje ir vadinami užpakalių varomi. Jeigu jis būtų savo vietoj, kai buvo amžinatelsi Roko Žilinskas, ir nelakstytų po miestą su kulniukais, su perukais ir sijonėlių vos tik priekyje specialiais išpūstų stačių balerinų sijonėlių, niekas iš jo nesijuoktų ir nevarytų iš Seimo žmogaus komiteto pirmininko. Jisai pats provokuoja. Provokatoriai sėdi Seime. Provokatoriai provokuoja Lietuvos žmonės. Mes gynim ir ginsim savo teises. Ir dabar aš noriu pasakyti, gerbėmieji, kad šitas mitingas ne šiaip sau, be nieko ir tuščias susirinkimas. Ir šiandien teisininkai jau paruošė ir duosim valstybę į teismą. Šiandien mūsų teisininkai negalėjo dalyvauti, nes nuo 11 valandos dalyvauja laidoje, kitoje laidoje, ir jie kalbasi su Lietuvos žmogaus teisių gynėjais. Ir tai rezume šito mūsų susirinkimo baigiamasi žodis tai, kad Lietuvos vyriausybė, Seimas už neteisėtus sprendimus, neteisėtus karantinus, žmonių teisių pažeidimus, konstitucijų strypimą yra duodama į teismą. Taip, ir tai bus kolektyvinis ieškinys. O dabar, gerbėmieji, norėčiau pasakyti, kad kitas Lietuvos žmonių susirinkimas, kaip bebūtų, kviečiu iš visos Lietuvos, policija taip pat žmonės, jiems taip pat reikės gyventi. Visi mes puikiai žinome, ką reiškia šitie skiepai, visi puikiai žinome, ką reiškia šitas prievartinis žmonių uždarimas. Ir globalistų sumanimas, nes visi skaitote angliškai, perskaitote pasaulio ekonomikos formų įkūrėjų, vokiečių fašistų, Klausio Švabo teoriją, pasaulinio banko norą valdyti. Taip, planas šitas iki 2030 metų. Ir Klausio Švabas visiems pasakė, kad iki 2024 metų jokių būdų neatlaisvinti žmonių pasaulio, neatlaisvinti karantinų. Jeigu mes nesipriešinsim, tai būsime grinai kaip avinų banda. Visų pasaulio žmonės kyla. Ir jiems šitas planas nepavyks. Nepavyko Hitleriui, nepavyks ir Švabui. Taip, perduokite visiems, visiems savo draugams, pažįstamiems, artimiesiems, labai prašau generalinio komisaro Renato Požėlos. Asmeniškai atsiprašėte laišku manęs už policijos neteisėtus veiksmus. Labai prašau, gerbiamas komisarė, nesudarykite kliūčių žmonėms rinktis į sostinę, nes iš sostinės pažeidinėjama konstitucija. Gerbiamas komisarė,
Jūs negalite politikuoti. Jūs dalyvaujate su savo policija politikoje. Policija yra ne politinė organizacija. Prašau policininkų su dideliu tiesiog prašymu jungtis prie Lietuvos žmonių, praleisti žmonės atvykti į Vilnių ir išreikšti savo teisėtas, savo teises, ginti save, savo kūną, savo vaikus, savo Lietuvą, savo valstybę, savo tautą nuo Seimo savivaliavimo. Taip pat Seimo išrinkta ir paskirta ir pasirinkta vyriausybė. Tai yra suokalbis prieš tautą, galima sakyti, jie dalyvauja šliaužiančiam perversme. Pradėjo Grybauskaitį, šitie grynai užbaigia. Rinkimai, manau tikrai, čia mano nuomonė, suklastoti ir mes turim teisę šitą Seimą vyti lauk. Tai labai labai dėkoju visiems čia dalyvavusiems ir tikiuosi, kad greitų metų rinksimės Daukanto aikštėj ir kad nešime prezidentui žinutę, jeigu jis nekarščiuoja iki 40 laipsnių po AstraZeneca'os infekcijos, nes paprastai mano visi kolegos pedagogai, tai jie iš lovų savaitę nepakildavo po AstraZeneca'os. Jie šešiais patalais susikloja, drebėjo ir vėmė, ir viduriavo, ir tikru šituo virusu prasirgo. Tai aš dabar neįsivaizduoju, kaip ta mūsų piš, kaip tas prezidentas, kaip ta mūsų sveikatos ministras, kaip Čmyl, kaip jie dabar, ar jie dabar jie ten Seime viduriuoja, karščiuoja, reiktų jų paklausti. Kokį ten jiems suleido, aš nežinau, ką suleido, bet tik ne AstraZeneca, aš tuo netikiu. Nu, melagiai. Taip, nes visi žinote, kad, kaip vadinasi, pamiršau priminkit, kad yra vaistas ir yra to vaisto. Ne, alternatyva, kur suleidžia visiškai placebo ampulės pavadinta vakcina. Manau, kad jie gavo placebą, nes kitu atveju jie gulėtų pasliki. Taip. Dar kartą noriu visiems labai padėkoti. Išgirsta žinę, neškite savo visiems artimiesiems. Čia dalyvavę policininkai šitą žinę, kad jūs palaikote Lietuvos žmonės, neškite į savo policijos komisariatus kolegoms ir tikiuosi, kad greitų metų susitiksime. Prašau jūs dar. Prašau. Šarūnas Brazinskas iš Kauno. Atvažiavau. Taip. Norėjau pakalbėti dėl rinkimų ir dėl Seimo. Taip, dėl rinkimų ir dėl Seimo. Kas skaitė Don Kichotą knygą? Pakelkit ranką. Yra kas skaitė. Aš du kartus skaičiau. Tai va, mes galvojam, kad čia yra Seimas, o čia yra iš tikrųjų aktoriai, bankininkų surinkti. Nes tie rinkimai yra teisiškai negaliojantis. Yra toks dalykas, Evgenijai Pupirin, YouTube, teisininkas, jisai paaiškina, kas yra dabar rinkimai, kokie slapti vyksta. Jeigu biletėnio nėra mūsų vardo, pavardės ir parašo, jie teisiškai negalioja. Bankininkai iš anksto paskiria aktorių savo, o vieną paskiria tokį Rolandą,
Tai jisai nenorėjo vaidinti, tai va kaip jam baigėsi. Amerikoje irgi Kennedy's nenorėjo vaidinti, nes norėjo perimti dolerio spausdinimą valstybė, kaip jam baigėsi. Taip kad siūlau tokį dalyką, kad daryti atvirus rinkimus, o ne slaptus, nes visam pasaulyje yra slapti, jie negaliojantys teisiškai. Ir o dabar, jeigu dabar dar slapti vyks balsavimai, tai geriau neiti visai juos, nes tik pusė eina žmonių. Kiti pusė supranta, kad čia mes, ne, kaip sakoma, nedalyvau, ne, negaliojantis mūsų balsai visai. Labai ačiū, labai teisingai žmogus pakalbėjo. Ir dar norėčiau pasakyti, kad iš karto po rezultatų paskelbimo dariau trumpą piketą prie vyriausios rinkimų komisijos ir norėjau įteikti raštą apie suklastotus rinkimus, tai ten mergaitės susirakinusios ir berniukai neįsileido. Nors dariau kai tik į darbo pabaigą, tai paskui, kai jau pabaigiau kalbėti, taip gavau informaciją, kad pradėjo sprukti iš tos rinkimų komisijos. Ir mes puikiai žinome, kad Matijošaitytė dalyvavo bendroje konferencijoje, kur valdo Dominion sistemas balsų skaičiavimų rinkimų, tai dalyvavo bendroje konferencijoje užsienio firma, kuri aptarnauja Dominion. Tai reikia įsivaizduoti, kokie mūsų rinkimai. Jie yra tikrai šitas Seimas neteisėtas ir reikalausim, kad jisai įsivaikščiotų į namus. Reikia prieš laikinių rinkimų. Taip, tai... Taip, labai labai ačiū, kai padarytai mes suorganizuosim referendumą, čia nieko mums nereiškia. Taip, gerai, mėlieji, labai labai visiems ačiū, jeigu daugiau nėra norinčių pasisakyti, manau, kad sekantis susitikimas turėtų vykti prie prezidentūros. Daukanto aikštėje. O tai informuosime tada veidaknygiai pasitarę su Lietuvos patriotų bendruomenė. Taip, nes yra atskira. Jūs žinote, kad Lietuvos patriotai dabar kovoja intensyvę kovą pačioje ilgiausioje Vilniaus perėjoje 50 metrų, kur jie nupieši ant LGBT vėliavos lietuvišką trispalvę. Ir dabar vyksta mūšis. Šaunuoliai, mūsų vyrai Vilniaus, kurie nepasiduoda. Taip, tai mylėjai, dar kartą noriu visiems pasakyti, kad man perdavė ir sporto klubų atstovai, ir visų pasilinksminimų štai čia. Jie paukojo savo aparatūrą atstovai ir maitinimų įstaigų. Visi perdavė pasakyti, kad jie yra prieš karantiną, kad jie bankrutuoja, kad labai daug verslininkų yra neviltyje. Taip, pastaruoju metu už vakar du jauni verslininkai nusižudė. Taip, ir kodėl neskelbė, kiek mirė nuo vėžio, kiek mirė nuo insultų, nuo infarktų, kiek gali jie per televizorius gazdyti eilinius žmonės, kurie nemoka angliškai, nepasiskaito alternatyvios spaudos. Ir kažkas yra baisaus, reikia mesti tuos televizorius lauk. Taip. Taip. Propaganda daro savo. Skaitykite tik Lietuvos žmonėms vienintelį neparsidavusį laikraštį arba portalą, tai yra Respublika. Respublika, respublikinis portalas, kuris tikrai neparsidavęs globalistams. Išsilaiko iš mūsų visų rėmimo.
Tai labai labai visiems dėkoju susirinkusiems, jeigu daugiau neturite prisijungti. Prašau, prašau ateikit, prašau. Labadiena, mano vardas Natalija, mano vardas Natalija, aš pensininkė. Aš labai trumpai, apie statistiką. Visi jau matom, visi jau kas žiūri, internetą, televiziją, matom tos skaičius, atsiprašau, nepripratau, ir žinot, nu kažkas tai nesueina, beveik kiekvienas galvoja, kad kažkas tai vyksta ne tas su statistika. Ir tas vat skaičius ant 100 000 žmonių, tokioj valstybėje kaip mūsų Lietuva, beveik nieko nesako. Tai kodėl dabar nėra tos statistikos pagal rajonus? Kiek protestavo Klaipėdoj, kiek surado to gripo, kiek Vilniuj, kiek apylinkėse, kur Šauliai, kur dar Kaunas, nu visur Palanga, Klaipėda, nu... Kiekvieną dieną čia, kiekvienas meras duoda duomenis, tai tegul paviešina tos duomenis ir mums bus aišku, kokia čia zona juoda Vilnius. Jėzus Marija, Vilnius, ką čia, skęsta kažkokiai tai balui? Jo, ant pamoikės? Nu tokie skaičiai, žinot, kai aš lyginu su Ispanija, su Italija, tai mes pirdi planetai visai. Nu tai gal galima jau paviešinti kiekvieną dieną, nebūtinai ryte, galima po pietų, vakare. Ir mes visi matysim, kiek Klaipėda, kur galim nuvažiuoti, kur aplankyti mūsų artimuosius, o gal sėdėti Vilniuj. Ir viskas bus aišku, daugiau. Jie privalo informuoti savo tautą, o ne manipuliuoti toms skaičiams. Ačiū. Mėloji, nejaugi jūs tikite, kad jie sakys teisybę? Niekada nesakys pardavę Lietuvą, Lietuvos žmonės teisybės. Niekas mes jais netikim. Jie neteisėtai čia sėdi ir neteisėtai kvailina visą Lietuvą. Labai labai visiems dėkojame informaciją, kada renkamės daug ant to aikštėje bus paskelbta. Prašau. Mano vardas Jokubas, laba diena, tokia graži diena. Dabar žiūrėkit, kas skaitėt Bibliją? Gerai, kas girdėjo apie Sodomą ir Gomorą? Girdėjo, taip. Taip, tai žiūrėkit dabar, ką Dievas padarė su Sodoma ir Gomora? Sunaikino, už ką sunaikino? Taip, už tai, kad tikrai vyras su vyru, moteris su moterį ir tėvai su vaikais, iš tikrųjų. Suprantate, tai dabar propaguoja šitą propagandą čia Lietuvoje. Tai yra Lietuvoje atėjus iš vakarų, taip. Ir, bet mes turim savo tradicijas, turim savo. Ir jeigu mes gyvensime, kaip mums tai dabar liepia čia Seimas ir vakarai, ir, tai žiūrėkit, tai iš tikrųjų nelikščia ne vieno. Visi išmirsim, negims nei vaikai, niekas, taip. Ačiū Dievo, pas mane yra dukrytė va 2 mėnesiukų ir aš esu laimingas tikrai, nes dėl to, kad aš pasirinkau krikščionišką kelią, suprantat. Ir aš norėčiau, kad visi, kurie čia yra girdi, kurie mato, taip pat ir propaguotų šitą krikščionišką gyvenimą. Nes kitaip mes visi išmirsime ir neliks mūsų nei vieno tikrai. Nes čia yra šėtonas, taip nori, žinokit. Toks yra šėtono tikslas, žinokit. Dievas visus myli ir Dievas nori, kad mes būtume šeima visi. Ačiū. Labai ačiū, ne veltui šitą dokumentą globalistai pavadino 6666. Ne veltui proteguojamos ideologijos vėliavų 6 spalvos. Visi žinom, kad čia šeitono skaičius, visi čia mes Bibliją skaitė ir praktikuojantys arba ne. Prašau, mamytė nori pasisakyti, prašom. Sveiki, esu Tautvilė, esu pareigūnė ir kreipiuosi į kolegas. Mes visi sakom, kad mūsų šūkis ginti, saugoti, padėti. Tai prašau, ginkim, saugokim ir padėkim. Kas kitas padės mūsų šaliai? Ačiū! Rašykit masiškai visiems pareigūnams.
savo laišką ir neškit žinę. Ginti, saugoti, padėti Lietuvos žmonėms, bet ne parsidavusiems globalistams sėdintiems Seime. Jie netarnauja Lietuvai. Jie netarnauja Lietuvos žmonėms. Jie parsidavę už didžiulius pinigus korumpuoti visom šeimom, visom giminėm. Jeigu grinai paveldė tą partiją transkonservatorių jau dabar, nes normalūs konservatoriai gina konservatyvės vertybės, konservatyvės vertybės yra 10 dievo įstatymų, nepaleistuvauk, nevok, nežudyk, negeisk artimo svetimos moteries, kiek jų geidžia ir daro ir viską, mes visi puikiai žinom, tai yra parsidavęs Seimas, išskyrus kai kuriuos esančius opozicijai. Dar kartą primenu, kad iš tikrųjų mes su tuo nesutiksime. Va tokių žmonių, kaip Petras, kaip Dainius, kaip kiti Seimo nariai, tokius mes rinksim iš naujo, kai juos visus išvaikysim, visus dorus. Kas dar turi tarti žodį? Gal dar Dainius pabaigai? Mergaitė, prašau, prisistatykit. Paprasta pilietė esu. Paprasta išaugusi kaimą. Žinot ką, aš tik noriu vieną dalyką pasakyti. Kodėl prieš paprastą žmogeliuką, kaip aš, yra daromi įstatymai? Kodėl policija turi ginti įstatymus, kur vyras su blakstienom ir aukštakulniaus yra įkopę į Seimą ir rašo prieš mane įstatymą? Tai gal pagalvokim, prieš ką turi būti parašytas įstatymas. Aš prieš žmogų, kuris netrodo kaip žmogus, ar prieš mane moterė, kuria aš turiu savo nuomonę ir turiu savo gyvenimo poziciją. Lietuva, laikykit poziciją, laikykit tikėjimą. Su tikėjimu mes visą laik viską nuveiksim. Sėkmės jums ir mes grįšim. Mes grįšim, 5 kartų daugiau. Labai vėlai buvo paskelbta informacija. Kauniečiai, turim daug informacijos, susidorojama yra su politikais, kurie neįžengė į šitus rūmus. Mes turim labai daug faktų, bet faktai ateis vėliau. O jums stiprybės, nes mūsų Lietuva, mes esam as. Mes esam mes, o jie yra kas? Jie yra niekas. Mano vardas Ana. Stiprybės, Lietuva, nepasiduokim. Tegu laužo, tegu stato mus ant kalėnų, bet mes ištversim, mes ištverim Rusijos okupantus, mes ištverim stalinizmą. Mano mamos visos buvo ten močiutės, ten išvežtos į tą Sibirą. Aš esu Rusija lietuvė. Bet ne nuo to priklauso mūsų tėviškumas, ne to priklauso mūsų meilė Lietuvai, kur mes gimėm. Apginkim, išėkim, ateikim čia. Ir šitai poniai, aš linkiu jums sveikatos, ištvermės. Ir jeigu reikalinga pagalba, mes pas jūs ateisim. Labai labai ačiū, mėla Ana. Kaip jau ir minėjau, dabar mes Lietuva esam vienas kumštis. Visos tautinės bendrijos esame viena Lietuva. Viena Lietuva. Ir labai labai visiems dėkoju, kad šiandien susirinkom. Ir kaip minėjau, kitas mūsų jau susirinkimas vyks Daukanto aikštėje. Prašau. Girdėjau, kad policija rašo aktą iš Kauno atvažiavusiems čia, kad atvažiavo į kitą savivaldybę ir sako, čia liktai praėjo žmogus ir surašinėjo aktą. Nematėt? Ne. Gerbiami policininkai, kreipiuosi į jūs, jokių aktų savo tautiečiams nerašykit, būkit su tauta. Būkite su tauta. Nes nutarimai, karantinas neteisėtas ir jūsų baudos, nes tikrai ruošiama vyriausybė Lietuvos. Visa valdžia bus paduota į teismą. Turėsit gražinti visus pinigus. Prašau, paleiskite kauniečius, nerašykite jiems jokios baudos, nes mes rinksimės iš visos Lietuvos. Prašau, būkite solidarus. Perduodu Renato Požėlos atsiprašymų žodžius. Prašau žmonės paleisti. Labai labai ačiū visiems
ir iki Daukanto aikštės, susirinkimo Daukanto aikštėje. Nu, nebent gal dar galėtų pabaigai žodį tarti mūsų gerbiamas Dainius Kepenis. Palinkėkit žmonėms. Pasakykit, ar teisingai kalbėjom? Jūs, mėla Astra, ypatingai teisingai kalbėjote, aš tas tikrai sakau. Jeigu tokių būtų daugiau Lietuvai moterų kaip jūs ir tokių šaunių vyrų, tai tikrai Lietuvoj bėdų nebeturėtumėm. Bet kol kas mes, na, laukiame, kažko laukiame, bet lauk nebėra ko, tikrai visiems ačiū, kad atėjote. Aš manau, kad ta banga, kuri dabar kyla, jinai jau nebesustos, kadangi jau riba yra peržengta. Ir tai klausimas, vat, kad nepaversti savo susirinkimų į tuščią triukšmavimą ir langų daužimą. Turi būti mūsų tarp yra žmonių, kurie žino, kaip parengti statymus, kuriuos prezidentas gali arba negali pasirašyti, kaip eiti su konstitucijos pažeidimu ir ramiai nuosekliai, jeigu įstatymiškai neišeina, jeigu prezidentas pasirašo, jeigu konstitucinis teismas atmeta, tada be abejo, tada reikia jūsų pagalbos. Kol kas dar du yra žingsniai. Arba prezidentas nepasirašys, arba konstitucinis teismas turės savo nuomonę ir svarstys. Jeigu šitie du žingsniai bus peržengti, tai tada be abejo tik tai piliečiai Lietuvos galės pareikalauti savo teisės tiesiogiai valdyti valstybę, kas yra konstitucijoje parašyta. Tiesioginis valdymas yra tada, kada jau vyksta na, peržengimai ribų, kurie jau prasidėjo. Tai aš ačiū už tai, kad jūs piliečiai, ačiū, kad atėjote. Labai gerai, kad mes šiandien netriukšmavome, o kalbam dalykiškai. Ir jeigu tai bus, tai mes tikrai laimėsim. Ačiū jums, būkit laimingi. Sveikime, Olį. Ir pabaigai. Dažnai klausia, kas yra tas sveikuolis, nieks nesupranta. Tai aš noriu visiems paaiškinti. Tai yra labai taisyklė paprasta. Sveikuolis tai yra žmogus, kuris gilių tikėjimų, darbštumų ir kantrybę kiekvieną dieną savo kūną, sielą ir dvasę grūdina, sotina ir apvalo, vardan darnos savyje, šeimoje, bendruomenėje, valstybėje, visatoje, vardan meilės, tiesos ir gėrio. Amen. A jeigu tik sveikuoliai galite viens kitą apkabinti, palinkėti geros dienos, sveikatos ir mes nepasiduosime. Ačiū. Tai ačiū gerbiamas Dainiau, nepabėgėt. Tai kaip jūs dabar mums patartumėt, protingas žmogus, Seimo narys, rinktis Daukanto aikštėje, kad prezidentas išgirstų mūsų žodį ir nepasirašytų, ar laukti, apeliuoti jo sąžinę? Aš manau, kad tai, ką jūs darote, yra viskas labai teisingai, nes vox populi, vox dei. Ką sako tauta, tam pritarė Dievas. Tai jūs darykite, aš tikrai jūsų tarnas, kur pasakysite, ten ir būsiu. Ačiū. Tai vienu žodžiu kviesime ir į Daukanto aikštę visus mūsų teisingus Lietuvos patriotus esančius Seime. Ačiū labai, ačiū jums, ačiū Seimo nariui. Seimo nariui Petrui, ačiū visiems susirinkusiems. Tai šiandien tuo ir baigiame. Ačiū, pasiplojam savo, pasidėkojam. Dėkui, mėlieji, labai labai nuo širdžiai, iš viso širdies, tikrai ačiū.